Tai kaip sekėsi, kur buvo? Nu kaip sekėsi? Norisi kaip geriau, o gaunasi kaip visada. Kada tik tai sustartavus greičių rožę pradeda kamonti gedimai, tai va, tokį turim ir finišą. Esmė ne startė, esmė finišą. Aišku, galbūt bendram laike mes pakilom per kažkiek pozicijų, bet tikėjomės, kad viskas gausis kur kas geriau.